Šiandien aš tyrinėsiu vaiduoklio apsėstą kanalizaciją, kurioje gausu šiurpių, paslaptingų ir net pavojingų daiktų. Kanalizacija yra vieta, kur žudikai atsikrato įkalčių, o kai kurie net sako, kad šią vietą persekiojo jų aukų sielos. Po visų tų šiurpių dalykų pradėkime paieškas ir pažiūrėkime, ką galime rasti. Ir būtinai likite iki pat vaizdo įrašo pabaigos, nes mes eisime giliai į šį kanalizacijos tunelį, kad pamatytume, kur jis veda ir kokių šiurpių dalykų ten gali būti. Pradėdamas šiandienos nuotykį tikrai jaučiau šiurpę šios kanalizacijos aurą. Nuolat jaučiau, kad mane kažkas stebi ir bet kurią akimirką pamatysiu kažką, ko niekada neturėjau matyti. O Dieve, jūs, aš ką tik ant kažko užlipau. Net nepastebėjau to, kol nepažiūrėjau žemyn. Kas per velnias? O Dieve, aš ką tik ant šito užlipau, tai baisu. Žmonės meta tokį beprotišką šlamštą į kanalizaciją. Niekada nežinai, ką ten rasi. Aš taip pradėjau ieškoti ir mano pirmas radinys – kažkoks žudiko kirvis ar panašiai. Tokie dalykai mane labai gąsdina. Nes pavyzdžiui, ar tai pametė miškininkas ar kažkas kitas. Kad ir kas tai būtų, tai čia guli jau labai ilgai ir aš beveik tikras, kad šiandien pasigausiu stabligę ar dar ką nors. Gerai, atrodo, kad pradžia visai nebloga. Tęsiam paieškas ir pažiūrėkim, ką dar galim rasti. Na, tai kelia nerimą. Atrodo, kad vandenyje radau krūvinus marškinėlius. Nežinau, ar noriu tai liesti. Tai ne marškinėliai. Kas čia? Fui! Kas per velės čia? Tai ne marškinėliai? Kas čia? Manau, kad tai gali būti marlė, medicininė marlė, kurią naudoja žaizdoms tvarstyti. Tikiuosi, kad čia ne kraujas. Jei čia kraujas, aš išprotėsiu. Aš negaliu pakęsti kraujo. Bičiuli, tai iš tikrųjų gali būti kraujas. Gerai, daugiau to neliesime. Mes ieškojome kanalizacijoje tik 5 minutės, o jau radome galimai kruviną, lipnią medicininę juostelę ir žudiko kirvį. Jei mes randame tokius dalykus, man tikrai nesinori eiti toliau ir žiūrėti, kas dar čia yra vaikinai. Bet turbūt dėl to mes ir atėjome, tad tęskime paieškas. Ši kanalizacija tikrai pasirodė esanti daugiau nei tikėjausi ir šiuo metu supratau, kad užsikėliau savo per didelį iššūkį. Bet mes čia atėjome tyrinėti, bet ėjome dar giliau į kanalizaciją, vaikinai. Man atrodo, kad ką tik pastebėjau mūsų kitą galimą lobį čia apačioje. Nesu tikras, kas tai yra, bet atrodo šiek tiek bauginančiai. Nežinau, vaikinai, žiūriu į tai ir atrodo lyg peilis. Tai mane šiek tiek gąsdina šiuo metu. O Dieve, aš maniau, kad tai buvo peilis. Ne, tai kažkoks pjūklas ar kažkas panašaus. Vaikinai, tai nėra gerai. Tai dar vienas ginklas. Mes čia tik 10 minučių, o jau radome 2. Pažiūrėkite, koks bjaurus tas kotas. Tai čia gulėjo turbūt daugelį metų. Nenoriu net galvoti, kam tai buvo naudota ar ką tai pjovė prieš tai, kai buvo išmesta čia. Iš tikrųjų, aš net nenoriu to liesti. Taigi, atsikratykime tuo ir judėkime toliau. Fui, ką tik priėjau prie šiukšlių krūvos, bet atidžiai pažiūrėjęs pastebėjau štai ką. Manau, kad tai kažkas gero. Žiūrėk, čia kažkoks medinis kamštis ar panašiai. Galbūt tai visiškai nieko nereiškia, bet aišku patikrinsime, kad būtume tikri. Gerai, ar esame pasiruošę? Ištraukime tai. O, gerai. Čia kažkas yra. O Dieve. Manau taip, čia tikrai kažkas yra. O Dieve, vyrai, čia nežinau ar matote. Tai tarsi suviniota į plaukus. Aš ką tik paėmiau ir dabar mano rankos pilnos plaukų. Tai atrodo kaip žmogaus plaukai. O Dieve, vyrai, tai šlykštu. Kalbant apie patį butelį, negaliu gerai į jį įžiūrėti, bet čia tikrai kažkas yra. Girdite patys. Čia kažkas yra, bet kas tiksliai, neturiu jokio supratimo. Taigi manau, kad turėtume pabandyti tai atidaryti ir pasižiūrėti. Butelį užkemša kažkokia medžio gabalėlis ir nežinau, kaip jį nuimti. Neturiu su savimi kamščio traukio. Au! Gerai, tai atidaryti gali būti šiek tiek sunkiau nei maniau. Negaliu tiesiog, taip, nėra šansų, kad tai nuimsiu. Turėsime pasiimti įrankį, kad nuimtume šį kamštį. Ponės ir ponai, tikrai nenorėjau vėl to liesti, bet atsinešiau tą bjaurų žudikišką pjūklą. Tai turbūt vienintelė mūsų viltis atidaryti šitą. Taigi, manau, tiesiog pasistengime nenupjauti savo pirštų. Tai taip šlykštu, viskas taip gleivėta, neturėčiau to liesti. Na, pirmyn. Tai daug sunkiau nei atrodo. Atidaryk. Na, pirmyn. Manau, mums pavyksta. Ne, nesvarbu. Mes tik stumėme kamštį dar giliau. Manau, darome tik blogiau. Pavyko. Ir mes jį atidarėme. Tai nekvepia gerai. Mane iš karto užplūdo kažkoks siaubingas kvapas. Man atrodo, apsivemsi, vyrai. Tai taip bjauru. Ar čia vinis?
O dieve, atidariau butelį ir pagalvojau, kad kažkas išlėkė lauk. Tai buvo vinys. Šiame butelėje yra geležinių vinių. Na, jei tai vinys, įdomu, kas visa kita čia yra. Gerai, tik vinis. Čia pilna vinių. Išpyliau krūvą vinių ir smaigų. Tai kelia nerimą. Ir čia dar yra daugiau dalykų. Gerai, tiesos akimirka. Gerai, manau, kad tai buvo viskas. Tai plaukai jūs, hebra. Tai didelis plaukų kuokstas. Čia taip pat yra mažų gėlyčių. O dieve, čia jų daug. Ką tik vieną numečiau. Čia daug tų mažų geltonų gėlyčių. Žinokit, man tai nepatinka. Čia kažkokie raganystės dalykai, kaip eliksyras ar kažkas panašaus. Tai baisu. Anksčiau jaučiausi nejaukiai, bet dabar jaučiuosi tikrai labai nejaukiai. Na, pažiūrėkime toliau šioje vietoje, nes jei čia raganystės dalykai, tikriausiai netoliese bus dar daugiau keistų dalykų. Negali būti. Nuo to keisto paslaptingo stiklaino nuėjau 5 žingsnius ir vandenyje ką tik kažką pastebėjau. Tai negali būti gerai, vyrai. Atrodo, kad tai suviniota į juodą šiukšlių maišą, o tai nėra geras ženklas. Na gerai, turbūt reikia tai pakelti. Kas tai yra? O dieve, bičiuli, kas čia? Turime kažkokį prietaisą. Kas tai yra? Ar tai ką tik pajudėjo? Turime kažkokį viduramžių kankinimo įrenginį ar kažką panašaus. Pažiūrėkite tai, kokia šio įrenginio paskirtis. O dieve, jeigu kas nors žino, kam šis prietaisas buvo naudojamas, parašykite komentaruose. Nes šiuo metu tai turbūt baisiausias dalykas, kurį šiandien radau. Vien dėl to, kad visiškai nežinau, kas tai yra. Vaikinai, ši vieta ne tik rimtai šiurpi, bet ir siaubingai purvina. Pažiūrėkite į šias nuosėdas čia. Tai kaip kanalizacijos dumblas. Ir kas čia? Net nepastebėjau to. Čia yra kažkokios šiurpios kaukės. Tai nėra saugi vieta, kurioje norėtume būti. Neturėjau liesti to kanalizacijos dumblo, vaikinai. Dabar ant rankos turiu kažkokių nešvarumų. Fu, bet kas čia? Net nepastebėjau šito vaikino kabančio medyje, kol jo nepamačiau. Ne, tikrai ne. Man tai didelis ne, vaikinai. Visi ženklai rėkia man, kad neturėtume eiti toliau. Bet žinot ką, vaikinai? Mama neišaugino bailio. Mes ieškosim toliau, nes man įdomu pamatyti, kas dar čia yra. Na bijau, bet vis tiek esu susijaudinęs. Atsargiai einu toliau kanalizaciją ir atsiduriu labai šiurpioje vietoje. Vietoje, kurioje radau vieną pavojingiausių daiktų per visą dieną. Vaikinai, ką tik pasiekėme visiškai naują kanalizacijos dalį. Ir man atrodo, kad čia pastebėjau kažką tikrai beprotiško. Pasakykit, ar matote ten tunelyje tą daiktą? Tai atrodo kaip milžiniškas peilis arba mačetė ar kažkas panašaus. Eikime ten ir pažiūrėkime. Tarp manęs ir tos mačetės ar peilio ten yra daugybė didžiulių akmenų. Todėl turiu būti labai atsargus, kad neišsisukčiau čiurmas ant nė vieno iš šitų akmenų. Gerai, pirmyn. Šitie akmenys yra labai dideli. Gerai, mes jau pusiaukelėje ir laimiai dar nieko nesulaužiau. Liko tik keli žingsniai iki to daikto, kas ten bebūtų. Nežinau, ar jūs tai žinote, bet samanos, kai jos sušlampa, tampa labai slidžios ir lengva susižeisti. Todėl einu labai atsargiai, kad nepaslyščiau, kol prieisiu prie šios mačetės. O dieve, aš beveik pargriuvau. Bet manau, kad mums pavyko. Oho, aš tikrai stipriai slystu, vaikinai. Taip, mums pavyko. Tai prakeiktas mačetė. Aš žinojau, tai beprotiška, vaikinai. Atrodo, kad ši mačetė išlinda iš tunelio už manęs. Todėl kyla klausimas, kur po velnių veda šis tunelis? Dėžia, manau, kad tas tunelis yra per siauras, kad galėčiau į jį įlysti. Kitaip tikrai išliauščiau ir pažiūrėčiau, kur jis veda. Kalbant apie šią mačetę, tikrai nenoriu galvoti, iš kur jį galėjo atsirasti ar kodėl kažkas ją nuleido šiuo tuneliu. Nes ne viena iš priežasčių, kurias galiu sugalvoti, kodėl kas nors atsikratytų tokios mačetės, nėra gera. Gerai, dabar man reikia grįžti per visus šiuos slidžius betoninius akmenis, nešantis itin aštrią mačetę. Kas čia galėtų blogo nutikti? Gerai, pirmyn. Tik neslyskime, negalima slysti. Jei paslysiu, mirsiu. Gerai, puiku, pavyko. Vaikinai, nenoriu nieko nervinti, bet man atrodo, kad ten kažkas plūduriuoja. Ne, tai nėra gerai. Ar ten žmogus? Geriau, kad tai nebūtų tikras žmogus, nes tuoj prarasiu savitvardą. Pone, ar jums viskas gerai ten apačioje? Nemanau, kad tai tikra. Taigi, net jei tai netikra, kas po velnių tai yra? Kodėl tai yra kanalizacijoje? Tai kaip netikras kūnas. Tai iš tikrųjų labai keista, atrodo, kad jis minkštas. Fui, jis slidus ir minkštas. Tai kaip manekenas ar kažkas panašaus. Kas per velnias?
Aš kažkaip noriu jį pakelti ir pažiūrėti jo veidą, bet kita vertus nenoriu to liesti. Taigi turbūt, kada aš gaunu tai, ko noriu. Ne, tai keistas jausmas. O Dieve, jūs vaikinai, tai taip šiurpu. Pažiūrėkite į jį. Ar čia mergina? Ar tu? Taip, nežinau, ar tai vaikinas, ar mergina. Kas tu bebūtum, atrodai keistai žmogau. Pažiūrėkite pliką galvą. Velnės, bičiuli. Ir pagalvokite, aš radau šį vaikiną maždaug už 2 metrų nuo to mačetės. Gerai, pakelkime šį vaikiną ir geriau jį apžiūrėkime. Velnės, žmogau, tu sunkus, mažiau valgyk spurgų, broli. O Dieve, tai taip keista. Žmogau, kodėl jis taip daro? Kodėl jis taip žiūri? Pažiūrėk kaip, kas čia per velnės? Taigi nesu visiškai tikras, iš kur tai atsirado, bet atrodo, kad kažkas dėl kažkokios priežasties išmetė tai į kanalizaciją. Jeigu kas nors turi idėjų, kas tai yra arba kodėl kažkas tai išmetė į kanalizaciją, kaip visada parašykite komentaruose, kad galėtume kartu išsiaiškinti. Nes dabar aš šiek tiek išsigandęs. Ir ar tik dabar pastebi raudonas dėmes? Bičiuli, liaukis į mane žiūrėti. Tos raudonos dėmes visame jo kūne. Tik dabar tai pastebėjau. Tai tik dar labiau sustiprina šiurpumo jausmą. Kas buvo tas keistas kanalizacijos lėliukas? Visi turėtų paspausti patinka ir prenumeruoti. Puikiai idėja. Būtinai paspauskite patinka ir prenumeruokite, draugai. Gerai, dabar dinkite iš čia. Man nepatinka jūsų veidas. Kas čia? O Dieve, vaikinai. Mes galbūt ką tik radome dar kažką čia. Vos už kelių pėdų nuo to keisto manekeno. Aš ką tik pamačiau metalo žybsnį eidamas ir priartėjęs pažiūrėti, tai tikrai kažkas. Oho, kas čia per velnes? Turime 2 dalykus. Kas čia per velnes? Galvojau, kad tai vienas dalykas, bet ne, čia buvo 2 dalykai vienas ant kito. Tai yra peilio ašmenis, pažiūrėkite tai. Tai peilio ašmenis. O kas čia? Kas čia per keistas įtaisas? Kas šiandien su tais keistais dalykais? Tai kaip kankinimo įrankis, pažiūrėkite tai. Tai vis dar veikia. Tikriausiai neturėčiau to daryti laikydamas peilį. Palaukite, kas per velnes? Prašau praneškite man, kas tai yra, jei kas nors iš jūsų žino, nes tai tiesiog nėra normalu. Tai kažkokie kankinimo įrankiai. O šitas atrodo kaip mėsininko peilis. Dar pažiūrėkite į tą galiuką. Kažkas kažkaip nulaužė galiuką. Nenoriu net įsivaizduoti, kaip tai galėjo atsitikti. Atrodo, kad ir rankena sulūžusi. Ji lūžusi 2 vietose. Tai negali būti gerai. Ir pažiūrėkite į tai. Žiūrėjau ir čia apačioje yra stiklainis. Oi, šlykštu. Tai kasgi čia per dalykai? Spėju, niekada nesužinosiu. Jeigu norite išsiaiškinti, kaip visą tai čia atsidūrė, prašom. Bet dabar, manau, mes tiesiog judėsime toliau ir pažiūrėsime, ką dar galime rasti. Vos tik radęs tą keistą metalo daiktų krūvą, aptikau labai baisiai atrodantį maišą. Tai beprotiška. Man atrodo, kad ką tik priėjau prie lagamino arba maišo, kuris buvo išmestas čia kanalizacijoje. Oho, žiūrint iš čia jis atidarytas ir matau viduje kažkokių daiktų. Taigi, ištraukime tai ir pažiūrėkime, nes nuoširdžiai esu susijaudinęs pamatyti, ką radome. Aš jau ruošiausi ištraukti šį maišą, kai pastebėjau, kad šalia manęs tiesiog guli prakeikta lėlė. Net nepastebėjau jos iki prieš kelias sekundės. O Dieve, vaikinai, kas čia per velnes? Tai yra šlykštu ir be galo šiurpu. Ji yra tiesiai šalia maišo. Įdomu, ar ši lėlė buvo maiše ir iškrito per atvirą kišenę, ar tai visiškai kas nors kito. Na tik pažiūrėkite į tai. Pasakykite man, kad tai nėra baisiausias dalykas, kokį esate matę. Gerai, tu man visai nepatinki, todėl mes tiesiog... Ir pamirškime tą dalyką. Nekreipiant dėmesio į tai, kad tikriausiai ką tik buvau prakeiktas. Pažiūrėkime į šį maišą ir pasižiūrėkime, ką turime. Velė, šitas sunkus. Manau, čia kažkas yra. Tai tikrai neskaniai kvepia. Iškart mane užplūsta bjaurus kvapas. Tiesos akimirka. Kas yra maiše iš žmogžudystės kanalizacijos? Pažiūrėkime. Velnės. Kas čia per daiktas, vyrai? Tai blogai. Tai kaip vaiko batas, vyrai. Kodėl jis kanalizacijoje? Kam jis čia? Tai šlykštu. Jis pilnas akmenukų, sraigių ir visokių dalykų. Ir kas čia? O Dieve, tai dar vienas vaiko daiktas. Tai yra... Aš nežinau, kas tai. Kažkoks vaikiškas žaislas. Ir atrodo, kad jis čia guli jau daugelį metų. Iš jo auga augalai ir visokie dalykai. Man atrodo, kad ką tik radau čia kažką blogesnė nei šie 2 kartus sudėjus. Vyrai, kodėl čia yra kirvis šalia vaikiškų daiktų? Kas be nutiko su šiuo lagaminu, tai tikrai kažkas negero. Noriu pasakyti, tai blogai. O Dieve, čia yra kirvis. Žiūrėdamas į šį krepšį, manau, kad tai buvo klaida. Sudėkime viską atgal ir išeikime iš čia. Aš nebenoriu daugiau būti šioje vietoje.
Nepaisant to, kad leisis giliau į kanalizaciją dabar yra paskutinis dalykas, kurio norėčiau, tai vis tiek geriau nei eiti į tą tunelį. Aš tam dar nesu pasiruošęs, bent jau kol kas. Tai visiškai beprotiška, pažiūrėkit tai, pažiūrėk čia. Čia yra kažkas. Kas tai dabūtų? Ar čia šautuvas? Ar aš ką tik radau... Pala. Kas tai yra? Ir tobula. Huis. Puiku. Na čia tai. Ką? Kaip policija dar nesuprato, bičiuli? Atrodo, kad kiekvienas žudikas šalyje čia meta savo daiktus. Net nežinau, kas tai yra. Reikia to atsikratyti. Bet šis kūjis net nėra senas. Jis beveik kaip naujas. Jį čia ką tik įmetė. Ir žinoma, jis šiek tiek raudonas nuo dėmių, savaime suprantama. Akivaizdu, kad aš nepaliksiu šitų daiktų čia, bet šiuo metu jau pradedu truputį bijoti dėl savo gyvybės. Tik truputį. Broli, kas čia? O Dieve, ar mane dabar kas nors apgaudinėja? Galvojau, kad čia šiukšlių maišas, bet ne, žiūrėkit, čia ranka ir dar kažkas. Vaikinai, man atrodo, čia dar viena manekenė. Bent jau tikiuosi, kad tai nelabai žalia lavonas. Na, pažiūrėkite tai. Tai beveik toks pat, kaip tas, kurį radome anksčiau, tik šitas žalias, bičiuli. Pone, ar jums viskas gerai? Manau, kad jam negerai, vaikinai. Ne. Kas čia per velnias? Kas čia darosi? Bičiuli, tai išlikstu. Tai kol kas baisiausias dalykas, kurį radome. Net baisiau nei tas plikagalvis manekenas, kurį radome. Kas vyksta šioje kanalizacijoje? Čia pilna manekenų, o šitas tarsi manekenas zombis ar kažkas panašaus. Kokia iš vis tokio dalyko paskirtis? Bičiuli, man atrodo, jo ranka gali būti sulūžusi. Nemanau, kad rankos turėtų taip lankstytis. Ir pažiūrėk jo galvą. Čia tarsi kulkų skylės ar kažkas panašaus. Nenoriu net žinoti, kaip tai čia atsidūrė. Tai tikrai šiurpiausias dienos radinys. Ir mes dar net nepriėjome tunelio, todėl šiek tiek nervinuosi. Taip, manau, į jį buvo šauta. Pažiūrėk, dar viena kulkos skylė jo krūtinėje. Viena veide, dar viena čia viršuje. Kodėl kažkas šaudytų į manekemą ir išmestų jį į kanalizaciją? Štai kur tikrasis klausimas. Taip, tu lik ten apačioje, būk keistas ir šiurpus, ir keistas. Kanalizacija gilėja, vyrai. Prieš kelias minutės ji nebuvo tokia gili. Ir panašu, kad ji tik gilėja. Nėra jokios galimybės, kad aš tai pereisiu. Vanduo jau siekia mano juosmenį ir tik gilėja. Man galas, vyrai. Labai bijau šios akimirkos, bet panašu, kad atėjo laikas mums tyrinėti šį labai baisų tunelį. Taigi eikime ir pažiūrėkime, kas ten viduje. Grįžti pavojingų kelių atgal prie tunelio nebuvo lengva užduotis. Ir aš bijau ne paties kelio, o to, kas manęs laukia tame tamsiame tunelyje. Bet žinau, kad negaliu atidėlioti amžinai. Todėl atėjo laikas mums įeiti į tunelį ir pažiūrėti, kas slypi viduje. Laimei mes saugiai pasiekėme tunelį. Tačiau tikrasis klausimas yra, ar mums pavyks saugiai išeiti? Manau, yra tik vienas būdas tai sužinoti. Jau dabar pradedu labai bijoti, o mes dar net neįėjome iki galo į tunelį. Todėl tai nebus gerai. Ne, mes tik ką čia įėjome. Kas ten po velnių yra apačioje? Čia apačioje yra šiurpus moliūgas. Eime, pažiūrėkime. Pažiūrėkime iš arčiau. Kas per velnias? Ką tu čia veiki? Čia keisčiausia vieta, kokią tik galima rasti. Kas čia? Kažkoks dekoratyvinis moliūgas? Klausyk, šitas daiktas daug sunkesnis nei maniau. Kas per velnias? Kaip jis čia atsirado? Štai ką sakau, mane dabar kažkas apgaudinėja. Kas po velnių randa šiurpų moliūgo kanalizacijoje? Tik aš. Gerai, moliūgė, eini su manimi. Jaučiu, kad čia apačioje ne tik šitas dalykas šiurpus. Bent jau jei čia apačioje bus koks nors žudikas klaunas, galėsi jam trenkti per galvą šituo. Gerai, čia ne taip jau blogai. Na, čia šiurpu, bet aš nesu toks išsigandęs, kaip maniau būsiu. Kas tai? Man atrodo, kad matau dar kažką čia apačioje, vaikinai. Atrodo kaip juodas šiukšlių maišas. Nežinau, ką jis čia veikia kanalizacijoje, bet čia daug šiukšlių. Tai logiška. Nežinau kodėl, bet šis maišas man kelia labai blogą nuojautą. Man atrodo, kad turėtume tai patikrinti. Galbūt tai nieko nereiškia, bet geriau būti atsargiems, nei paskui gailėtis. Taip, čia viduje kažkokie gumulai. Nebent tai smėlis arba šiukšlės. Ar žinai, kad šiame šiukšlių maiše gali būti kažko? Moliūgė, ne. Taip, čia kažkas yra, vaikinai. Čia viduje pilna visokių dalykų. Kas per velnias? O Dieve, aš net nepastebėjau to, daleik persipėviau ranką. Čia yra aštrus metalinis smaigas, jis kyšo iš šiukšlių maišo. Bičiuli, tai tikrai negerai. Net nemanau, kad turėčiau tai atidaryti be pirštinių. Nenoriu susižeisti. O kas jei čia dar daugiau aštrių daiktų? Tikrai susipjausiu. Čia tikrai yra daug visokių dalykų, nes maišas sunkus. Jau matau vieną daiktą. Tai beprotiška. Oho. O Dieve, pažiūrėkit tai. Tai blogai. Net nežinau, ką pasakyti.
Ar matai tai ten viduje? Atidariau skylę, pro kurią išėjo strypas ir ten yra didelis surūdijusio metalo gabalas. Atidarykime dar labiau ir pažiūrėkime, kas tai yra. O dieve, taigi pjūklas. Oho, ką? O dieve. Čia yra metalo pjūklelis ir metalinis strypas. Tai taip baisu, net nežinau, ką apie tai pasakyti. Kodėl šioje rankinėje yra geležtė ir metalinė juosta? Palauk, čia turi būti daugiau daiktų. Niekur neik, pažiūrėkime vidun. Užsičiauk su tuo. Čia yra dar daugiau atsitiktinių daiktų. Atrodo, ar tai yra plastikiniai surišėjai? Tai plastikinis surišėjas. O dieve. Tai plastikiniai surišėjai. Ką? Čia jų krūva. O dieve. Galbūt neturėčiau to liesti be pirštinių. Tai darosi šiek tiek įtartina. Plastikiniai surišėjai, geležtė, man tai nepatinka. Kas per velnias? Tai kažkokia bjauri skudurinė šluostė. Fui, tai šlikštu. Ji irgi nelabai gerai kvepia. Visas kanalizacijos tunelis pradeda smirdėti. Turiu omenyje dar blogiau nei turėtų smirdėti kanalizacijos tunelis. Gerai, mes turime... Ne, tai visiškai logiška. Volėlis lipnios juostos, geležinis pjūklelis, skuduras ir metalinis smaigas. Ne, čia viskas normalu. Čia visiškai normalūs dalykai. Taip, aš visiškai nesijaudinu. Tiesiog imsiu ir padarysiu. Pradėsiu plėšti tai. Turime daugiau plastikinių surišėjų. Štai taip. Broli, ką? Tai paprasta guminė pirštinė. Fu, kas čia per dalykai? Čia kažkokia šiukšlė. Ir kas čia? Laidai? Ne, čia augalai. Gerai, išverskime viską. Nes čia atrodo tiek daug visko prikrauta. Negaliu visko peržiūrėti. Kas čia viduje? Čia dar viena guminė pirštinė. Jų čia 2. Maišas plaukia tolyn. Ir ar čia vaikiška kojinė? Atrodo kaip vaiko kojinė. Na gerai, susitvarkysime su tuo. Ir čia dar yra akiniai. Nesu tikras, bet jie atrodo kaip vaikiški akiniai. Jie neatrodo... Nenoriu jų užsidėti, bet jie atrodo kaip vaikiški akiniai. Atrodo, kad tiktų mažam veidui. Taip, tai tikrai vaikiški akiniai. Jie tikrai ne kaip suaugusio vyro akiniai. Dėl kažkokios priežasties turbūt pasakyčiau, kad visa tai yra baisiau nei keistas buteliukas ir tie beprotiški manekenai, kuriuos radau. Tiesiog todėl, kad nežinau, kodėl visa tai čia yra. Tai juk nėra normalūs dalykai. Nemanau, kad kada nors esu radęs ką nors panašaus. Man tikrai nebepatinka būti šiame tunelyje. Drąsiai galiu pasakyti, kad turėtume išeiti. Tas maišas buvo labai tartinas. Džiaugiuosi, kad išėjome iš ten sveiki, nes kas žino, kas dar yra tame tunelyje. Manau tiek šiandienai, vaikinai. Tas tunelis mane tikrai išgąsdina. Taigi, jei norite, kad grįžčiau, turime surinkti bent 10 000 patiktukų po šio vaizdo įrašu. Ir tada pagalvosiu. Nenoriu atsidurti šiukšlių maiše kanalizacijoje. Taigi būtinai paspauskite patinka ir prenumeruokite ir pasimatysime kitame vaizdo įraše.